coming to the fork and we turn right. Be careful. Oof. Now it's fine. Can you start it? Yeah, yeah, I can, but I don't think we will get out. Yeah. I think. Okay. I'll go and check, or you try to go this way, but it doesn't. No, this will not manage for us. We can only go. But the down is not good. But we will not manage up. No, no. Let's check. Yeah. Okay. Go, go, go. Yeah, I'm going. Because Sonia, when someone will come here. Yeah. Dienos pabaigoj, tu visada sužinai, kad laimi draugystė. Jūsų darabar būtų. Was just really slippy or? That, you know, what is most crazy, we went out and we started to, you know, try to back on the road. Yep. And after a few minutes, Diago's co-driver came somewhere and I looked, don't do it, and showed, and I saw their car down there, you know. Yeah, yeah. Ah, they tried and they go they further down. Went more. Aš tai žinai, kaip galvoju, galima nuvaryti, apsiplauti, kiek išeina, tada jisai čia dusivarvės. Šitas yra Diego, šitas pats, o tas yra mūsų. Nu, mums reikės atiduoti jo, nu jo, kaip čia traukia, su va čia duangaliu, aš su rankom prisukau dabar. Tas su rankomis tik prisuktas. Tai ne to galu. Ne to galu prisukšo. Geras. Reikia mokyklos. Benediktai. Kaip jis čia prisuko, žiūrėkit. Ką? Rodau, kaip prisuko. Toli būt nenuvažiavę, žiūrėkit. Va, nes biški ne to galu. Vadai. Turėtų taip. Žiūrėjome taip. Gerai, aš sukau svarbiausiu? Aš irgi sukau, nes nevyksta, žiūrėjau. Ai, matai, nu štai, aš buvo natraukęs, tik tik atidėt, žinai, galvojau, kad būtų tvarka jo. Gerai. Atsirėmė į medį ir bandydami išvažiuoti, pradžiu, sulaužėm jau ten grina jau evakuodavomės, sulaužėm visakį. Pradžia tai va tik tas kampukas yra ir viskas. To paskui, žinai, braukiau aš per tą šoną, kad išvažiuoju, žinai. Žodžiu, per statu, per slidu ir viskas. Nu čia va Tiago, kai ištraukinėjom. Trukus neper. Jisai tik 150 metrų blecha buvo. Čia jisai toli, jo. Paskui sankabą sudegino. Ai, va, viskas, ne? Ne, čia peštylis dirba, peštylis, aš jau padariau, bet reikia atidėti. Va, tik, šiandien galėjau būti. Ai, čia jau mes važiuojam ant šniūro. Čia, vat, kad įsivaizduoti, tai vat yra, tipo, aš prie kelio stoviu.
Nu, taip. Ten toli. Tu bandė, žinai. Lidoris nuvarė įsibėgėt ir pasiliko ten. Kad suprastum statumą, lipi keturiom. Ne, suprantu. Nes per nuotraukas nesimato. Jo, per nuotraukas atrodo, kad žinai lygų. Ten yra, nu, va taip, va, viskas. Tai jisai pabandė truputį ir kiekvieną kartą gilin. Ir tas pasakau, baigės 150 metrų nuo kelio. Tai čia dar gerai baigės, nes atsirėmė jisai į medį. Ir irgi, nu, lygo kabėti, mes irgi lygiai taip pat. Ten bandėm išvažiuoti ir paskui žiūrim, kad jau ką, bandėm dvejuoti. O ten vardytis ją pačią, nu, ką, noro visai nėra, tai... Tai, teko... O kaip iš vis, kas per situaciją ten? Važiavom į kairį posūkį. Matosi, kad labai slidu, lietai. Matau, kad neišimsiu. Bum, atsirėmėm medį. Atsirėmėm medį ir du ratai šalia kelio. Nu, ant šono, va taip. Du ratai ant kelio, du ant šito. Nu, ir ką, nu, tai... Nu, okay, atsitrenkėm, žinai, nepataikėm. Važiuoti atgal, tada automobilis jau taip, žinai. Ja. Nu ir tada bandė evakuotis, tada aišku tą šoną visą nubraukė. Žodžiu, į išorį, Jo. Nu ir paskui sakau, likom, va taip, ant dviejų ratų. Bet, nu, nebūtume važiavę toliau, nes pasirodo, kad su maksėms su užduotą traukį. Nu, žinai, remontuotis reikėjo. Ai, dabar supratau. Dabar aš supratau, suremontuota čia viskas. Dar viskas supratau. Aš galvau, ką jūs čia pakavot? Kebabą. Ne, jo, suremontuota tai jo, bet tokie dalykai, nu, kai reikia, tai ir gelbė. Nu, ką daryti, tai kaip tik taip važiuosi, tai jau nelenktyniauti, bet... Taip. Kul dar atžiūrėk, braškė poraitę sugadinu. Tu sakė, vienintelė tik turi tokį. Čia dar yra šusti granikas dar įdėtos. Nu, čia žodžiu, mes čia daug pripakuotų reikalų vidu yra. Sulaugėta. Tai taip, o... O atsarginė va lengva aliuminė traukėva. Lūžus pilnai traukė, bet jie vis tiek parvažiavo. Nu, pavažiavo kažkiek. Nežinau, ten kiek. Nu, tai taip va, jie tvarkėsi, matai. Va taip va, langetė, gipsas ir... O čia va lūžus. Vildoma langetė. Nu, aišku, o šiaip mes nieko jiems nebuvom paruošę tokie, matai. Be karetai jie turi ten ir priemonių, ten ir to, ir to, ir to, tokiems variantams. O čia be nieko, bet vis tiek va. Va, realiai du gabalai. Bet išgyveno tai. Šaunuoliai.